Labas visiems, su jumis Tošis ir jo, šiandien turim du dalykus, kurie atvažiavo. Tai yra naujieji detektoriai, naujai pasirodė, realiai niekas jų nelaukė, gal laukė iš tikrųjų. Bandysim juos šiandien išpakuot, daryt unboxingą, surinkt, pasižiūrėt, kaip jie čia atrodo. Iš tikrųjų, tai yra, galima sakyti, kad tai yra du detektoriai, kurie nužudo vienadažnius detektorius. Tai yra žudikai visų. Ir aš net nežinau, kaip gamintai patys tai reaguoja, nes realiai jie žudo savo pačių kūrinius. Taip kad baigėsi yra vieno dažnių detektorių. Nežinau, galbūt dar kažkur tai juos ir pamatysim, galbūt kažkas tai dar juos ir leis. Bet realiai tai yra pabaiga vieno dažnių detektorių. Bent jau mano galva, nes kai kainos yra tokios, tai pirkti vieną dažnį detektorių, aš nebematau prasmės. Taigi pirmas iš dėžės išvažiuoja Score 3. Tai yra naujasis turkų gaminys. Score 3, Adventure Pack'as su dviem rykiam. Jo, tai yra Score 3. O antrasis irgi gražiai pavadintas. Tai yra Geto. Tai yra Mailabo Xterra Elite Expedition Pack. Tai yra du detektoriai, kurie aš manau, kad nužudė vienadažnius detektorius. Score 3 ir Xterra Elite, manau, kad nužudė vienadažnius detektorius. Apie tai daug kas, bendruomeniai tikrai yra kalbama, tie, kas domisi naujienomis. Realiai šitas daiktas nužudo Simplexą. O šitas daiktas nužudo Elite tą Xterra Pro ir manau, kad nužudo Vanquish'ą, kas ir taip nebuvo pasisekęs. Kaip pasisekęs, nepasisekęs, bet faktas tas, kad nužudo. O šitam jaunuoliui, jo, pavyko visiškai užmušt netaip jau ir seniai pasirodžiusius naujosius Simplexus. Simplex Ultra, Simplex BT, Simplex Lite. Nežinau, kam jų reikės. Šiuo metu šitų dviejų detektorių kaina yra maža. Šitas daiktas, būtent Pro Pack'as su Adventure, arba kaip čia, jo, Pro Pack'as tiksliau. Score 3 Pro Pack'as, jisai kainuoja 450 eurų. Kebra, 450 eurų. Jūs gaunat už tai dvi rites, gaunat belaidas ausinės, gaunat visiškai waterproofinį detektorių ir nežinau, ko daugiau galima norėti. Šitasgi kainuoja 640 ar dar 70 eurų. Jo, šitam dabar yra nuolaida, gamintojas duoda nuolaidą. Šiaip jis irgi kainuos ten 6 su truputėliu 100, būtent šita versija, būtent Pro Pack'as. Taip kad, jo, kainoj jie yra beveik vienodi. Jeigu jums pavyks, šiuo metu su akcija šitas yra, aišku, pigesnis. Šitas yra
600 eurų, šitas irgi 600 bet be akcijas. Tai nežinau, tai yra viena dažniai detektorių žudikai. Kalbėkit, ką norit, sakykit, ką norit, bet taip jau yra. Pabandysim įsipakuoti, susižiūrėti komplektacijas. Komplektacijos pagal idėją turėtų būti identiškos, tai yra dvi rytės, o turi po dvi rytės ir belaidės ausinės. Pasižiūrėsim iš pakalio, kaip jie atrodo. Taip kad jo, pradžia štai tokia. Okay, čia galėjo šiokia tokia pauzė pasidaryti, nes buvo ką tik atvažiavęs šito lauko agronomas. Sakė, rytoj šitą lauką kula, taip kad bus kur vaikščiot. Ok, žiūrim toliau. Žiūrim pirmiausia gal pro peką. Peilio nereikia. Žiūrim pro peką, žiūrim, kas čia pas jį yra viduj. Turkai visą laiką jie niekada nepagailė visokių reikalų. Taip kad gal kamerą dar pakreipsiu šiek tiek į apačią. Taip kad turim manualą. Turim vieną rytę. Jo, čia yra mano viena tikriausiai mylimiausių turkiškų ryčių 24-ukas. Tai buvo KR, SC, LV 24, vieno mylimiausių šiukšlinėlių ir miško ryčių. Žiauriai smagi, žiauriai gera. Ok, taigi, viena rytė. Tada turim ausinės. Ausinės yra jau tos pačios, kurios eina, tai yra Nocta Macro bluetoothinės ausinės, tos pačios, kurios eina ir su legenda, šiaip ausinės fainos ir patogios. Labai minkšti šitie kaušeliai, taip kad labai, labai smagus. Ir ką, turim šaftą, kotas, beje, yra karboninis, šita dalis karboninė, šita dalis karboninė. Taip kad čia jau yra gerai ir lengvai. Ir turim patį skorą. Ejėtų. Kur dar neatsidėjau. Ir turim patį triple skorą. Jo, turkai šitoje vietoje pasistengė. Ir skoras iš tikrųjų, nu, pagavo ją dizainą ir šitas dizainas yra pakankamai patogus ir lengvas. Nėra, sakykime, jisai rankoje tikrai gerai guli. Ir jo, visą laiką metalinis troselis šito krovimo džeko. Taip. Tai turim ką? Turim šitą, turim rytę, turim ausinės, turim laidą, turim du varžtus rytei prisekt, turim maišelį ausinėm, turim dovanų iš tesoros, aš jį papuku. Labai gerai, ačiū Viktorijai ir Tomui ir Antanui. Taip, ir turim ilgą. Nelga dabar, SC30, tai yra 12.9 colių rytė, iš tikrųjų irgi labai faina ir labai smagi. Jo, tai va tokia tai komplektacija, dabar galime užsidėti didžiąją rytę ir pasižiūrėti, kaip jisai atrodo surinktas ir kaip jisai guli rankoje būtent pilnam komplekte. Štai taip atrodo skoras surinktas. Jo, modelis iš tikrųjų vykęs. Nu ir ką, bandom išpakuoti jo australietišką konkurentą. Nu, čia biškį gražiau viskas sudėta, bet irgi turim tą patį tos pačios literatūros. Turim patį valdymo bloką. Štai taip atrodo Main Labas Xterra Elite.
tik tiek. Jokauja. Jo, turim ausinės. Ausinės yra Minlabo 85-ukas, kurios čia yra tos pačios ausinės, kurios eina su 900 ir 700 Equinox'u. Ausinės irgi iš tikrųjų patogios ir geros. Bet va, šitas jau neturi maišelio ausiniam. Nu, tai jau skirtumai ir prasidėjo. Taip, čia yra krovimo laidas įkištas. Atidarinėjom toliau. Turim stemą. Ir čia stemas yra plastikinis. Stemas yra plastikinis. Gal ir nu, gerai. Kodėl ne? Galbūt. Nu, ir čia yra patogumas tas, kad tai yra šitaip nelygintai. Ir čia yra patogumas tas, kad patį rankturį jau jūs galit reguliuotis pagal ilgį, kiek ir norit. Nors iš tikrųjų šitas rankturis irgi reguliuojasi ir yra kelios padėtis, kur galit atsisukę varžtą varžtus pasireguliuot savo padėtį, sakykime, kaip čia, lietuviškai, alkūnės priturėtojo. Taip, čia yra varžteliai prisiveržt šitam daiktui. Okay. Pabandysim irgi susirinkt, pasižiūrėt, kaip jisai atrodo. Mes iš tikrųjų jo įsikukuojam iki galo. Opa, ir čia turim dar dvi rytes. V8X, tai yra mažesnė rytė, 8 colių, labai irgi kompaktiška, smagi ir gera. Šitą rytę iš tikrųjų bent jau man patiko, kaip nedirba vandenį. Tai bandžiau aš Xterra Pro su mažai ryte vandenį. Nu, jinai veikia. Aišku, ne taip smagiai kaip šeštukas, gal sakykim. Apvali, bet jo, jinai veikia ir viskas su juo yra gerai. Ir V12X yra standartinė utapos ir gerytė. Tai yra net ir form factorius, sakykim, forma yra visiškai identiškos, nu, čia gal nesimato. Forma yra visiškai identiška Noctos rytį. Nu, tik tai lapeliai išsiskyrė, bet šiaip tai jos yra visiškai identiškos. Nu, vat, bus reikalų po to testavimuose. Ok, susirenko Terą ir pakalbėsim šiek tiek toliau apie ją. Tai taip atrodo supakuota Xterra. Jo, tai yra visiškai Xterra Pro mes jau matėm, Equinox'o matėm. Tai realiai nuo Equinox'o tai skiriasi tik tai nuo Xterros Pro skiriasi tik tai nieko realiai, tik spalva skiriasi. O šiaip jo, komplektacija yra labai gera kol kas šitų dalykų. Tai jo, gaunam dvi rytes. Vienintelis skirtumas tas, kad šit čia jūs gaunat 8 colių rytę, čia jūs gaunat 9,5 colių rytę. Jinai šiek tiek mažesnė, tai realiai 1,5 colio, tai yra, ką žinau, per 2 pirštus, sakykim, 3 cm grubiai. Abi dvi rytės yra fainos ir yra geros, jos abi dvi tinkamos žvalgybai šitam miškuose, kur yra daug šakų, ar ten vat, vaikščiot po rapso neskusto lauką, nu ne, o šitą nepavaikščiosi net ir su tokia. Taip kad jo, nežinau, realiai ant popieriaus tai yra labai panašus detektoriai. Jo, kainos jų šiuo metu yra propekas kainuoja, nežinau, skor propekas 400
500 eurų. 499, tai yra 500 eurų. Paprasta Xterra Elite be ausinių ir be antrosios ryties irgi kainuoja 499. Nu, tai jau čia šitoje vietoje, jeigu kas nepasirinkęs religijos, sakykime, skorą pirkti tik tai už pinigus, jo galima. Pasižiūrėsim, kaip jie šitie du detektoriai elgsis, sakykime, testuose. Pasilyginsim dar juos prie duobės ir ant vinių lentos, ant nailboardo. Pasižiūrėsim, kas ten iš jų bus, bet realiai tai yra labai labai panašus detektoriai. Ir kodėl pirkt, nežinau, Xterra ar Simplexą? Iš Ultros tada jokio, sakykime, Simplex Ultra aš nematau iš viso jokio reikalo pirkt, kai ten da metus, nu kiek, 50 eurų, tu gauni multidažnį prietaisą, gauni dvi ryte, sausinės ir taip toliau, nu toks labai labai, sakau, gamintojai pradėjo žudyti savo vaikus. Savo kitus detektorius. Nu, iš tikrųjų, kas man iš tikrųjų yra keista. Realiai turiu tokią špargalkę, kur įsitraukiu ir susilyginu visus duomenis, sakykime, popierius, kuo jie galėtų skirtis. Tai jo segmentavimas pas triple score liko ID, vadinams, target ID nuo 1 iki 60. Pas Xterra Elite iki 119, tai arba minus 19 ir 99. Toks irgi įdomus dalykas, tą jau dalyką matėm pas Lenkus esam matę tokį dalyką, pas Rutusą tokį dalyką esam matę. Toliau, kuo dar gali skirtis, sakykime, jautrumas, pas triple score yra nuo 1 iki 15 reguliuojamas, pas Elite Pro iki 25. Atsistatymo greičiai, va čia gal yra irgi toks dalykas pakankamai įdomus. Pas Triple Score atsistatymas yra nuo 1 iki 5, pas Elite Pro yra nuo 1 iki 3. Tai jau, nu, sakykime, mano galva, šitą vietą skoras truputėlį ant popieriaus laimi. Tonai irgi 1, 2, 3, 4, 6, 60 ir pitchas. Tai yra, nu, 60 jie skaito full toną. Pas Elite yra 1, 2, 5 ir all tones. Nu, tai toj vietai čia daugiau nieko ne visą laiką vaikštau su multitonais. Arba pitchų galbūt, kada reikia, tai tas yra gerai. Toliau, į šitą išvažiavo tai, ką mes turėjom pas turkus, vadinamas tas ground suppressionas, kur truputėlį gruntą sutvarko, sakykime, stabilizuoja gruntą, tas yra pas šitą, pas šituos nėra, pas šituos yra Iron Bias filtras, tai realiai turi ir Iron Bias, kažką tai panašaus, kaip jie vadinama, turi ir turkas. O toliau, realiai, nematau, kuo jie gali skirtis, nu tai kad Elite Pro yra 100 gramų sunkesnis. Realiai žiauriai vienodi, ta prasme, bent jau iš popieriaus ir iš to, ką aš čia dabar išpakavau ir iš to, ką aš matau, tai yra labai labai panašus detektoriai. Pasižiūrėsim, kaip jie dirbs prie testinės duobės ir sakykime, nailboardo. Tai bus iš tikrųjų įdomu pasižiūrėt, kas tenai bus. Nu jo, taip kad toliau laukiam testų ir ką. Su jumis buvo Tošis. Šį gražų rudinę, atsiprašau. Šį gražų vasaros vakarą. Taip kad visiems iki susitikimo prie testinės duobės. Taip kad visiems iki. Su jumis buvo Tošis. Ate.